Esam Baltarusijoje, Pinske. Šiandieną turėjome treniruotės. Treniruotės sekėsi gan gerai. Prisiaukinom šitą žvėriuką sąlyginai. Kvalifikacijai užėmė 7-ąją vietą, surinkę 89 taškus. Tai, sakyčiau, tikrai geras rezultatas, kaip pirmose varžybose su nauja mašina. Treniruočių turėjome labai nedaug. Sakyčiau, kad greitai prisiaukinu naują automobilį. Tai labai tom džiaugiuosi ir rytoj laukia poriniai važiavimai. Iki susitikimo poriniuose. The purple cloak in the dusk, an odd article. Originated decay, Caterwauler brand. Dawn set of eyes, color man vibe gliding. Shuffle through the tides of slime spider. Could be the highest, just mind control. Night. Fucking throw me on the problem pile. I'm a grip for the garbage. Staying parked, peeking out of my blinds in the apartment. Waiting for the heart. Hear that archangel calling. Pocket full of air, plus nothing to wear. I've been told I was put here to fail. Never ask me to hell. Never ask me to hell. Never ask me to hell. Nu ką, baigėsi pirmas etapas Baltarusijų. Iškritume top 4, ten kažkur su double elimination, nelabai įsivaizduoju, kaip ten vyksta. Dar reikia įsigilinti su to double elimination, bet galime pasigirti, turime komandinės įskaitos antrąją vietą. Tai tikrai džiugu. Ką poriniai važiavimai sekėsi visai nieko. Reikėjo priprasti prie automobilio, tai manau, savo pagrindinį tikslą aš ir įvykdžiau. Pripratau prie automobilio. O toliau kaip ir viskas neblogai. Laukiame kitų varžybų, ruošiamės. Biškis automobilio apsižiūrime, ką galime padaryti geriau. Ir iki susitikimo kituose etapuose. Never ask me to hell. Never ask me to hell.